Sveiki visi, labas mam. Labas. Ką gaminsime šioje serijoje? Šiandieną mes gaminsim saldžiarūgštę kiaulieną. Reikės kiaulienos išpjovos tokios mėsytės. Česnakai, druska, rudasis cukrus, sviestas, pipirai, tas aliejus, aitrioji paprika, ananasai, sojų padažas. Ir aštrusis saldžiarūgštis padažas. Supjaustome kiaulieną tokiais gabalėliais. Apibarstome mėsą pipirais, taip pat užbrename druskos. Ta patį padarome iš abiejų pusių. Įpilame aliejaus, sudedame mėsą, kepsime per 2 kartus, tai dabar įdame kilogramą. Mėsa jau baigė kepti, dabar sudedame ją į puodą. Įdedame sviesto, sudedame pusę kilogramo konservuoto ananasų, 2 šaukštus rudojo cukraus, 50 ml sojų padažo, 12 skiltelių česnako, šaukštelis čili grūdelių. Supilame beveik puodelį aštraus saldžiarūgščio padažo, viską gerai pamaišome, įpilame stiklinę konservuoto ananaso sulčių, pamaišome, įpilsime šiek tiek krakmolo tirpalo, kad padažas tirštėtų. Gerai, padažas pavirė keletą minučių ir dabar viską supilsime į puodą. Viską gerai pamaišome ir dar patroškinsime mėsą apie kokias 5-10 minučių. Patiekalas paruoštas. Romutė. Biškį palauk minutę. Ir dabar įdės mėsos. Porcija tau. Čia nepersivalgytų. Eik, tu savo, ką tu čia padarai per grožį? Matai, koks grožis. Vasara žalumos daug ir gražu. Na ir dabar, žinoma, paragauti. Labai skanuma. Tikrai. Pasistengiai. Pasistengiau, tai gerai, kad pasistengiau. Prašom, tu paragauk. Ojej, kai karšta. Aš tai su didesniu peiliu atsipjausiu. Gerai. Skanu. Tikrai, kad skanu. Tai ačiū žiūrovų už peržiūras, už subscribimą, už laikymą, už komentavimą. Ir susitiksime kitą kartą. Iki. Iki malonaus. Va, močiutė valgo, jai labai karšta yra. Kai tu paruoštum pietus, sau būtų karšta.